Labdaros ir paramos fondas įsisteigė 2008 metais gruodžio mėnesį. Tai buvo mūsų dviejų draugių iniciatyva, kadangi aš pati turėjau onkologinę ligą, pati esu patyrus, ką tai reiškia sirgti ir ką tai reiškia būti toj nevilty ir toj baimiai. Ir mano draugė Rūta Mikelkevičiūtė priėjome prie bendro tokio darbo ir tikslo, kad tiesiog gimė tas fondas ir taip natūraliai. Mes globojame ir padedame visiems vėžių sergantiems vaikam. Globojame Kauno klinikose bei Vilniaus Santariškių vaikų ligoninėje besigydančius vaikus. Mes perkame medicininę įrangą ir perkame vaistus. Visa kita saukoja žmonės daiktais. Mes neperkame už saukotus pinigus žaislų. Mes prašome visuomenės pagalbos, kad žmonės prisidėtų tais daiktais. Su kiekvienu litu mes stengiamės padėti kuo daugiau vaikų. Todėl mūsų visos aukos yra nukreipiamos būtent į gydymą. Aš pasakysiu, kas kartais nudžiugina tame visame skausme, kai ateina, tarkime, būna akimirkas kaip pagerėja, būna akimirkas ir vėl grįžta į tą sunkumą, bet būna, kai ateina nepriklausomas organizacijas, ateina su šventė, kaip buvo, kad raudono nuosis, arba ateina su piešimo, visokio judėjimo, tai su bažnyčia. Kartais būna, kada pagerėja ir ta akimirka kažkaip paįvairina gyvenimą. Vaikas atitrūksta, susidomi ir pabėga nuo to skausmo. Tas vat, toksai vat, atitrūkimas nuo to skausmo jo džiugina, kad yra visiems bendravimas iš šalies. Kad vaikai nebūtų atskirti nuo visuomenės, mes stengiam visuomeniai parodyti ir priartinti visuomenę prie tų vaikų. Mes daug renginių ir lavinimo užsiėmimų vykdom pačioj ligoniniai. Tai yra rankdarbių užsiėmimai ir meno terapijos ir atvežame ir koncertukus ir spektakliukus vaikam tam, kad jie galėtų turėti užimtumą pačioj ligoniniai. Pas kiekvieną žmogų gimsta toks tai viduje noras kažkam padėti dėl asmeninių priežasčių arba neasmeninių, bet kiekvienas, manau, turi giliai savyje, kiekvienas padeda kitam žmogui pirmiausiai dėl savęs, ne dėl kito. Man kilo tokia mintis, kad aš labai norėčiau dirbti būtent su vaikais ir būtent su onkologiniais vaikais. Kaune aš organizuoju psichologinę pagalbą onkologiniam ligom sergančių vaikų tėvam. Daugiau orientuota tai į pagalbą šeimai. Reikia žinoti, kad vaikas sergantis onkologinė liga, jo gydymas yra kompleksinis. Žinoma, gydytojai turi labai didelę vaidmenį, slaugytojos, medicinos darbuotojai. Tačiau į visą komandą turi įeiti ir visuomenė, ir labdaringos organizacijos. Valstybė kompensuoja vaikų sergančių onkologinėmis ligomis gydymą, tačiau akivaizdu, kad tų lėšų neužtenka. Ir tuomet mes kreipiamės į jūs arba jūs savo iniciatyvą, kuriate programas, kuriomis paremėte tiek vaikų gydymą, tiek jų palaikymą, tiek kažkokią psichologinį balansą šeimoj arba būtent jų gydymui. Tai žinoma, kad tai yra labai svarbu mums. Iš vienos pusės, iš kitos pusės labai svarbu tiek ligoniam, ypač jų tėvam žinoti, kad jie su ta savo liga nėra vieni. Kad yra žmonės, kurie jos palaiko, kad yra žmonės, su kuriuos jie gali kreiptis atsitikus nelaimė. Lietuvoje labdaros tradicijos dar tik tai vystosi, jos, galima sakyti, turbūt neseniai užgimė. Didžiausias lėšas mes surenkame iš nuolatos vykdomų projektų su Lietuvos verslo įmonėmis. Ir aišku, paprastų Lietuvos gyventojų, tai turbūt paprastas žmogus daugiausia mums ir padeda. Prie mūsų paramos projektų prisideda labai daug užsienio lietuvių. Iš tikrųjų, labai tokia netikėta draugystė užsimezgė visiškai kažkaip. Tai. Ir tokia labai smagi, ir jinai, kuo toliau, tuo jinai labiau vystosi. Ir mes sulaukėm pagalbos iš Airijos lietuvių, iš Anglijos lietuvių. Ir šiuo metu didžiausias pagalbos sulaukėme iš Čikagos lietuvių, iš Amerikos lietuvių. Tai iš tikrųjų labai labai džiaugiamės tuo, kad taip toli gyvendami žmonės nepamirštas ir taip jautriai reaguoja į Lietuvoje sergančius vaikus. Mes turim didelę idėją, didelį projektą, kurį jau pradėjom vystyti, tai sergančio vaiko šeimų namos statymo projektą. Tam, kad šeima būtų kuo daugiau
kartu ir kaip įmanoma daugiau bendrautų. Mes norime, svajojame apie tokių namų statybą, kur, tarkim, iš kitos Lietuvos galo atvažiavęs tėtis su kitais vaikais galėtų būti su sergančiu broliu, sese, galėtų matyti su visa šeima, galėtų praleisti laiko, nes sakykime, tokiai šeimai atvažiavus iš kito Lietuvos galo, jie tiesiog neturi finansų, kur apsistoti. Kai vaikelis yra visi gydymo resursai išsemti ir vaikas yra nebegydomas, tačiau jisai gyvena, jisai turi teisę gyventi ir turi teisę oriai išeiti, palikti šį pasaulį su meilė, su ramybė. Galvojam, kad turime įrengti ir kambarius tokiems vaikams su pilna medicininiu aprūpinimu. Tai turėtų būti meilės kambarys.